Sveiki, draugai. Matot, kokiam šabakštynė sėdi. Žodžiu, pasislėpiau. Ir šiandien tema karosai. Taip, bandysim pagauti karosą. Esu tokiai pelkiai. Paskui pamatysit vietą. Kur gaudysim, mažas lopinėlis. Garsiai nenoriu šnekėti, nes gal ir linuoti eiti. Ir... žodžiu, žinau, kad čia pagauna. Ir ačiū vienam mano draugui, Remigijui, už šitą vietą. Tai, kaip suprantate, draugui dar nedarysiu keulės. Ir vietos neišduosiu, nepykit. Tiesiog parodysiu, kaip praleidžiu laiką, gaudydamas karosus, kaip juos gaudyti. Nesu kažkoks tai ekspertas jų gaudyme, bet čia gylis nedidelis. Bandysim, nežinau, kas gausis tas. Kaip visada, važiuoju į žvejybą, nežinai, kas bus. Jauką bandysiu įvardį ežerą. Matysim, kaip suveiks ant karosų. Tai kyla susimaišau. Daug nereikia. Ir paimamo. Čiučiu. Žiūrėsim, kaip šiandien bus. Pasiėmiau suktuką ranką 18 voltų. Tokia apsiniaukusi diena šiandien. Šiaip kiek iš vaikystės prisimenu, tai teko per žiaurų lietų gaudyti karosus tokiam mažam prūdelį. Ir atsimenu, kad su draugais tikrai gerai pagavom didelių karosų. Bent po vieną mes tada gavom. Tai man vis tos dienos vaikystės primena, kad vat per lietų gali tikėtis didelio karosų. Aš šiaip du kartus buvo taip man vaikystėj. Aš šiaip karosų tikslingai jau seniai nesu žvejojęs. Tai bus matyti, kaip čia eisis. Turiu dzikų sliekų, naktinių sliekų, dar mišliniai sliekai. Tai sumaišau jauką ir matysim, kaip čia mums dar įsiruošiu vietą. Bus įdomu, manau. Nu va, mano vietikė. Masalus čia įsidėjau. Kadangi lietaus praneša skėtis. Dar turiu. Ten va, aprangą pasidėjęs. Nu, kelnes jau apsimau. Tai jau stovelis. Žmonos legendinė meškerė. Huh.
Ir va ten bandysim. Čia va pasistačiau, pasiguldžiau sietą. Aišku, neilgokas, bet ai, tiks karosai išsilaikys ilgiau. O čia jaukas jau sumaišytas. Tokių kumulėlių paėmėsiu. O tenais. Opa, iš kairės. Dar vieną toliau kur nors. Jo, iš kairės labai gerai numečiau. Gal dar vieną. Ten toliau pasistengsim užmesti. Sistema mano kaip visada slyvutė plūdė ta pati ir kaizu feeder kabliukas nemažas. Pažiūrėsim kokio čia gylio reikia. Bandysiu pirmą slieką. Du gabaliukus. Pirmas metimas. Antras. Pirmas su. Per toliau užsišveičiu, kol prasimėtis. Pirma žuvis. Turim pirmą karus. Nu ką, pirmas karosas. Kas svarbiausia, kad ant kokštelių sliekų nenorėjo. Bet pakeičiau vieną slieką, perveriau. Jau pamesti.
Gražuolis. Galėtų dar, matot, sliekiukas. Koksai. Karosiukas. Super. Masaliukas. O, bet taip atsargiai išsikyla. Nuo mano masaliukas. Turim rimti. Rimti aparatą. Toks pikčiurna. Toks pikčiurna. Burbuliukai. Burbuliukas.
kadangi pradėjo lašnuoti, apsirengiau neperšlampamų kostiumų. Ir norėčiau apžvelgti šių metų žvejų mados tendencijas. Tai šiemet labai populiaru nešiot neperšlampamas kelnes. Ir ant jų dar labai gerai dera britkelnės. Tai ir dar, kas labai jūs išskirs iš kitų žvejų, tai raudonas, madingas lietpaltis, tai yra striukė. Ją galima nešiuoti su gobtuvu arba be gobtuvo. Tai labai madinga šiais metais, turėkit omeny. O kur įsigyti tokį kostiumą, tai 3W.luckytackle.eu ir kiekvienas rasite pagal savo dydį ir būsite madingi. O kokį gražuolį išprašym. Šiandien didžiausias. Turėjau kliuvinį. Nustraukiau kabliuką. Ir norėčiau truputį pakalbėti apie pavadėlį. Aišku, dabar jis sutrumpėjo, nes tingėjau ryštis, bet nauja, bet karosam čia gerai ir trumpesnis. Daug kur Facebook'e esu matęs komentarus, kad kam ryšti pavadėlį. Kad geriau užsirišti ant pagrindinio valo kabliuką ir žvejoti. Jei būčiau dabar taip padaręs, būtų trūkęs, nežinau, kažkur pagrindinis valas būtų trūkęs. O dabar tiesiai įtempiau, patempiau stipriau ir trūko pavadėlis. Šiaip yra tikrai... Ir aš nekartą susitikinęs, kad geriau nepatingėti, pasidaryti pavadėlį ir kilpą į kilpą surišti prie pagrindinio valo. Tai va, praktika. Nežinau, ten tam pagrindinio valo rišt kablį, sakau, va, gerą kliuvinį turint. Galit visą sistemą prarasti, o kaip dabar turiu užsidėjęs tą šviečiančią plūdę, nu man jos tikrai gaila. Kabliukai va, kaizu feederis, irgi puikiai tinka ir karosui. Toksai va linkimas. Tai ką...
Bandom toliau karosą pagauti. Na va, dar vienas karosiukas. Karosiukas. Super. Ką? Da, gal vieną užmetu. Pradėsiu tvarkytis. Užkips, užkips, neužkips, neužkips. Tai va tiek šiandien karosų pavyko pagauti. Jauką sudirbo. Pilnumoj. Taigi, kai jau kilo klausimų, rašykit. Ir laikinkit. Būtinai prenumeruokit. O ką, nešu paleisti ir važiuosiu namo. Iki kitų susitikimų, bičiuliai. Да, не повторюсь.